Liepos 26-ąją Marijos ir Jurgio Šlapelių name muziejuje atidaryta tapytojos Filomenos Linčiūtės Vaitiekūnienės paroda Medžiai ir bokštai. Žemaitė Filomena, ankstyvojoje vaikystėje su šeima persikėlusi gyventi į sostinę, senąjį Vilnių ne tik prisijaukino, bet ir pamilo iš širdies. Mūsų sostinė, scenografija bei tapytojai Filomenai, yra įkvėpimo šaltinis ir mūza, su kuria ir kurioje gera gyventi bei kurti. Praeitų metų parodoj, medžiai ir bokštai mane persikėjo tas ciklas daug metų. Tai vat pereitais metais buvo pavasaris ir ruduo, vasara, o šiais metais yra žiema ir ruduo. O tai yra todėl, kad mes gyvenam tokioje gražiai šalelėje Lietuvoj, kur vienas metų ciklas keičia kitą ir keičiasi gamta ir galim matyti ir žiedus. Ir lapus, ir krentančius lapus, ir baltą sniegą. Man atrodo, kad tai yra gražu. Tai vat, man tas patinka. Man atrodo, kad senamiesčio bokštams taip pat labai tinka. Tai todėl tokie vat, tie darbai ir yra. 20 jaukių senamiesčio kampelių, gerai pažįstamų, nuolat aplankomų, spalvų kalba perteikti Filomenos drobėse. Barokiniai bokšteliai, kiemai, skverai, gatvelės, didingas miestas tapytoje žavi visada. Nesvarbu, ar apsipylęs gaiviais pavasario žiedais, ar merkiant šaltam vėlyvo rudens lietui. Nepaliaujama metų laikų kaita, nepaprasta dovana, leidžianti Filomenai perteikti tuos pačius motyvus vis kitaip, džiaugtis gyvosios gamtos ir architektūros darna. Vilniaus didybė ir grožis, anot senamiesčio ciklo autorės, kiekvienas skatina kurti savąjį Vilniaus ciklą. Ir visai nesvarbu, kokia išraiškos forma bus pasirinkta. Aliejus, pieštukas, pastelė ar žodis. Svarbiausia, kad motyvas suskambėtų savo nuotaiką ir spalvomis. Filomenos Linčiūtės Vaitiekūnienės paroda Medžiai ir bokštai, trykštantis spalvomis ir puikia nuotaika, lankytojams atvira iki rugpjūčio 21 dienos.